Tai va dabar yra beveik 6 jau pusvalandį kaip atsikėlęs ir realiai prieš kokias 5 valandas grįžau namo, nes susirinkinėjom dviratį, kadangi gavom jį tik penktadienį vakare, tai dabar truputį jaučiasi miego trūkumas ir bandau pramušti ir atsigaut. Tai talpi į vizą, dar netgi biškių liko vietos. Panašu, kad viskas čia gražiai paklota, susideda. Tai va, chebra, jau on the road, varau, neviršinu greičio, viskas paruošta, sindikatas plaka per kolonėles. Taip, yra deja, čia yra mano pusryčiai, dėl to, kad taip atsitiko, kad spėju pavalgyt normaliai. Ir tada gaunasi taip, kad tiesiog turiu valgyt bet kokius angliavandenius, kad turėčiau bent iš ko baseine plaukti ir pasirodo, nu, turbūt, kad jau baigiu pasivyt savo grafiką įsivaizduojamą. Ir po 7 truputį turėčiau būt Elektrėnuose, tai jeigu ten viskas gerai, dar turėsiu kokį 15 minučių normaliai atsigaut ir sugrįžti į gyvenimą prieš plaukimą. Kas yra kažkokia tai atgaiva turbūt prieš tai, kad miegojau apie 4 valandas, bet tikrai labai ačiū Velomanijos vyrukam, Velomanijos Justui, kuris iki 12 turbūt ar panašiai preciziškai rinko dviratį ir kur ir sakiau ir norėjau, kad ai, gal čia nedarom šito, nes galvojau, nu va, čia sutaupom 10 minučių, čia 10, čia 10 ir jau valanda, bet jūs to sako, ne, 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 taip tu nevažiuosi ir dabar galvoju, kad tos 10 minučių iš esmės nebūtų nieko padėję, bet trūktų kažkokių paskutinių patepimų ant dviračio, tai bus matyt. Čia 3,8. Tai va čia yra prabangios Elektrėnų žiburių sovietinės spintelės. Bet va, yra po 7:16 ir mes dar spėsim ir prasiplaukt ir viską. Tai galim ramiai persirengti ir neforsuoti įvykių. Išėjom iš baseino. Galiu pasakyt, kad rezultatai nėra tokie, kaip tikėjomės, bet neblogai, vis tiek geriausias savo plaukimas baseine. Neblogai, bet aiškiai trūksta kilometrų kiekio iki gero plaukimo, tai reiks bandyti ant dviračio atsikapot, kai tikiuosi jis spėt susirinkti ir dasivesti iki galo, nes naktį buvo truputį trūkumų. Video vlogas Justelio keramika ir spirianti kojytė, va. Suk, suk. Atsargi, nes pats suksis. Gerai. Va. Įkiš kojas. Viską susirinkom. Damušim. Ir eisim į tranzitą dabar. Justeli, kaip? Viskas gerai. Bandysim nuginkluoti varžovą. Plaukimė iš talento nepaėjo, ar paeis dviratį iš talento, klausimas. Dviratį talento nėra, juodas darbas. Juodas darbas? Juodas darbas. Tada ar juodo darbo užteks, kaip sakant, iš skausmo kambarių. Ir štai ir jie. Ir dabar lėksim pasibandyti, o paskui jau duosim džiazo, kaip sakant. Dabar va. Suvalgiu bananą, viską po truputį pakuojasi. Dėsim atgal į bizą, dar eisim pažiūrėti kitų rungčių. Tai va. Vaizdai labai gražus. Pabaigiant pasirodymus, tai
Tikrai patenkintas pirmuoju startu, labai per daug nesiruošiau. Tikėjaus, kad bėgimas bus didesnė problema. Iš tikrųjų subėgau vieną geresnių savo bėgimų iš vis. Labai netoli savo geriausio laiko. Buvo surakinė bėgime truputį diafragma, žinot tą jausmą. Bet dviratis buvo sunku. Kas 35 vidutinis, bet iš esmės tai labai didžiulis vėjas buvo ir buvo sunku važiuoti, aš net nevažiavau tuose vadinamuose aero barsuose, nes tai tiesiog buvo mano manimu per pavojinga. Ypač nepripratus prie dviračio, bet dviratis tikrai super. Tai dar kartą dėkui Velomanijai už nuostabų dviratį, kuris tikrai, manau, gerokai vėliau pagreitins mane. Galima kovoti dėl kažkokių rimtesnių rezultatų ir tikrai reikės pasigerinti praeitų metų laiką. Tai tiek už dabar. Triatlono žvėris. O, gražiskas. Galiu. Tai va, sekmadienio rytas. Šiandien važiuoju į Plento taurę. Ir ten stebėsiu varžybas iš geriausios įmanomos vietos. Tai yra važiuosiu paskui pelotoną. Aišku, jeigu kažkam suges ratukas koks nors nuleis padangytę, tai reikės ją stot keist. Tai va. Važiuojam su Augustu, su vairu racija. Vairu, brūlė. Ir priekį telefoną. Tai dabar vežam ratus. Na, ratų prisidėjo, kaip sakant, ir policija mums diktuoja kelią ir savo mes ramiai važiuojam. Jeigu kam reikėtų kokio ratuko ar kažko, tai neutralus ekipažas iškart padėtų. Tai va, važiuojam paskui pelotoną dabar. Paskui lyderių grupę. Normali technička. Turim ratų, jeigu kam reikia. Nebrangiai. Ai ne, ne tų poliežuvių, ne. Pelotonas. Sindikatas. Lyderiai ten, tolumu. Kaimo žvėris. Roberta sakė, ten po vieną, po tris ten yra atsilikusios. Šimtas trim šeštas, atsimink. Va, kažkokį tai turi. Dėkį varam. Vejamės, žodžiu, pakeitėm pirmąjį savo ratą kaip technička. Dabar vejamės visą grupę. Turim grįžti. Va, pasivėjom pagrindinį pelotoną. Prieš tą vienetą mes turim pavarytą, ne? Jo. Pirmos grupės ir antros grupės 22 sekundės. Tarpas tarp grupės 22 sekundės. Lieka pati smagiausia sekmadienio dalis.